žiūrovam patiko. Ko mes čia renkamėms, aišku, čia kaip tai vienas iš mano mokytojų Antanas Reikas sako, svarbu gražus renginys, svarbu visiems patiko, emocijos lėjasi, tai čia jeigu iš tos pusės pažvelgs. Bet aišku, kažkokia nesąmonė. Rizikavom ant Kramerio, kad nemetikas su 18% tritaškai, jisai man pirmoj pusėje 5-4 tritaškai. Galvo, ką nori. Bet tokia vėl dienelė apturėjom, tokia, nežinau, ir vėl sakau, tas nebepadeda žvakutės bažnyčia, reikia daugiau dirbti. Paprastas dalykas. Aišku, jie lengvą sudį, mes išprovokavom tą lengvą sudėtį jų metikų, nes Karolis Guščikas gavo traumą ir ką, teko Arvidą į ketvirtą poziciją traukti. Jisai mūsų tas trečias, jie sureagavo, išleido tokią lengvesnę sudėtį ir tikrai tą perimetrą jie gerai, kada jau Krameris pataikyt pradeda, mes tikrai rizikavom, bandėm penkiesią prieš keturis gintis, tada jau sudėtinga. Dar vienas momentas, tai yra labai svarbus Lietuvos ryte, tai yra Treivis Petersonas. Tai reikia sutikti, kad tai, kol jo nebuvo, rytui buvo tikrai pakankamai sunkių daug rungtynių. Ir tie patys Prienai ten, jisai šiandieną, nu, 27 efektyvumo, 6 asistai, 4-3 metimai, nu, tokie metimai ten iš fantastikos atrodo srities, bet jis tokius ir Žalgirių įmetė, nu, ta prasme, tikrai labai svarbus jam žaidėjas, jie tada visi labai, labai atrodo sunkiai sugaudomi. Tai vėlgi mes užsirojom, jisai grįžo šiandien su mumis rungtynėm. Mėgstu aš pas mus čia Utenoje, taip ateina visa banga, visi prieš Uteną. Gerai, nu, čia mūsų toje dalykai grūdina. Ne, nu ką dabar čia, pergyventi, kaip sakant, svarbiausia išeiti geroj formai. Ir aišku, reikia į tą atkrintamąsias kuo aukščiau pakilti ir gauti į tą poziciją ir ateiti geroj formai pavasarį. Kaip Jasikevičius gerai sakė, viščiukus skaičiuosime pavasarį. Tenai viskas lemsis. Šitie dalykai gali greit pasimiršti, jeigu tu turėsi gerą sezoną arba atvirkščiai. Tai mes nenuleidžiam rankų toj vietoj, jokių būdų. Mūsų rungtynės buvo tikrai ganėtinai neblogos polime. Mes tuos dalykus tikrai gerai jau įvaldėm ir išsinaudojam. Bet, aišku, gynyboje turėjom rūpešių, tai 100 taškų, tai nėra paprasta. Bet vėlgi, nežinau, 8 žaidėjai šiandien, nebuvo lengva, rotacija ir pavargo ir tikrai smagu už tą charakterį, kad nepasidavė, nes buvo jau ir minus 20. Grįžom į rungtynės, gal net galima buvo ten kabintis, kai Gainsas neįdėjo greitos atakos, porą kartų. Tai tokių tikrai, bet aišku, mūsų laukia dabar vienos galbūt svarbiausių rungtynių, tai atkrintamosios išvykai. Tas play-off etapas, tai vengrai. Turim 13 taškų, tikrai norisi šitą etapą praeiti. Tai vėlgi, ta gynyba matėsi gal kartais pirmoji pusėje truputį, kai kurie vyrai žinodami, kad 8 reikia žaisti, čia ne po 30 minučių, kad truputį kai kur buvo ir nemaksimaliai išsinaudoja save. Tai gynyba kalbu, tai žmogiškai iš dalies. Ta gynyba nekelia, ne, jau žiūrėsite. Šiauliuose turėjom vieną žmogų, kaip sakau, Zeislofą, ten jo 10 vidurkis įsimėtė mums 41, nu kaip čia ne su vienu žmogum sako, čia 30 nuimt taškų ir mes vėl būtumėm rungtynėse, galėjom galbūt ir pasvajoti apie kažkokį tai rimtesnį, bet, nu va, gavom iš rūbinės, kai pradeda mesti kabliais 3 taškus. Jokavom, sakom, dar negavom nuo vidurio per rankas vieno varianto iš Zeislofo. Nu ką dabar padarys? Turim gynėjų ir Simas geras pripažintas gynėjas vaikės ir visi kiti, nu, tą dieną tiesiog buvo kaip buvo. Reikėtų savo, kaip sako, tėvui reikėjo nusilenkti mokytojui. Antanui reikia, tai čia jeigu grįžtų. Būtų nemandagu. Kol kas rezultatas 1-1, atvažiuosi į Uteną, jie šiaulė. Nu, ką darysi, sulauksim tikiuosi. Ir mačiau, rodo derinius, ir Ralandas taip atvirai, ir jie čia atsisuka, Kreimeris į komandą ir parodo, kad nebandysit paslėpti taip atvirai, kad tu gestu. Mes turim tą rūpestį, mes kalbam, sakom, biški prislėpkit, biški būkit gudresni, bet Antonis ir tokius dalykus mokinas. Bet
Taip, taip, taip. Teisingas pastebėjimas iš tikro. Taip, aukščiausiam lygyje nedaroma, kad parodoma čia nepriešininkų treneriui, kokį mes žaisim derinį. Bet aš negaliu pasakyti, kad ten buvo labai geras skautingas, 92 taškus mes įmetėm, bet gal pas mus tas skautingas užstrigo irgi. Abiejų skautingai nebuvo geri gynyboje, aš taip pavadinčiau. Tai, na ką. Dedame stašas, važiuojame į Vengriją dabar, sekančios rungtynės. Mūsų tikslas tenai dabar. O aišku, rytą, negaliu sakyti, kad mes nenorėjom nugalėti ryto, jokių būdų, tikrai. Bet gerą komandą reikia pripažinti, jie dabar ir susifokusavę turėjo visą savaitę ruoštis tik mums, tik mūsų rungtynėm, tikrai išėjo su didelė jėga, atrodo ir mes pataikom, bet mums vis tą pasąmonę, turim užsieniečių nemažai, jiem ten irgi, jie irgi gudručiai yra, sakau, tai nėra taip paprasta visus sutelkti. Nežinia čia, kas geriau, ar mes čia, kad išėjom dabar. Aišku, norisi Europoje tikrai norisi ten žengti kuo tolyn, dar kuo tolyn ir padaryti. Vis tiek čia už Lietuvą atstovauja. Čia mes savo kėmę mūšomėms, čia dar išsiaiškinsim, dar bus tų batalijų. Aivaldas kryto akis, nu taip kartais labai atsainiai tinginiauja gynyboje. Nu, Antonis jisai niekad nepasižymėjo stebuklingą gynybą, arba ta tokia, kaip čia sakyti, ta tokia... Gal pastangos kartais ir būna, bet jos nėra dar protingos. Jam, aš nežinau, vis kada sakau, čia grįžt atgal Lenkijoje du žalios šviesos sezonus turėjo, tai ten buvo visiškai streetballas. Mesgi kalbėjom čia su daug ir treneriais, o čia jam dabar viską reikia po truputį. Ir tie įgūdžiai neatsiranda taip, kad staiga tu jam pasakai, jo, jis taip ir darys. Tai... Tie įgūdžiai dedasi ir po truputį gerėja, aš negaliu sakyti, kad jis nepagerino gynybos tokia, kokia buvo pradžioje, bet dar tokių kvailų baudų, ten nu, Girdžiūnas muša jį nuo užtvaros, kauna baudą prie keturių, nu, dar tokia, nu, dar atrodytų kaip patirties trūksta, kaip naujokas. Kaip Dovis Bičkauskis praeitais metais, jis jau tokių klaidų nedaro, jis jau praėjo tą mokyklėlę, tai nu, žinot, neperka mes tų žaidėjų... Ne Lietuvos ryto kainom perka, tai suprantate, neužtenka mums vien strateguoti, reikia ir mokinti juos dar, ir mokini, bet nu, rezultatas ateina ne taip ir greit. Tikėkime, ant svarbiausių rungtynių tie dalykai kažkaip tai jau mūsų pasislėps. Treneri, galim sakyti, kad galbūt Juventus ir Lietuvos ryto dvigubos kaip ir principinėmis tampa, kad šiandien tos emocijos daug iliustravo, kaip galima, kaip būna pasakyta. Iš tikro, ta emocija dalis rungtynių. Jinai nėra blogai, kada vyksta tokie dalykai. Na, gal tik nesinori prieiti prie ten, kaip prieš kiek čia metų, labai sen, kada jau prasideda kumšiai. Ten tokie pasistumdymai, vyriški, biški šalkunytės. Nu, tai čia klausykite, ką mes čia dabargi ne baleto susirinkom šokti ir baletę, žiūrėkit, kiek traumų ir viso kito. Tai viskas čia normalu, fanai, nu tai smagu, vienoj pusėje vieni reikia, kiti reikia, nu išsireikia, galbūt ramesni, tik tai, kad nepereitų visi šitie reikalai tokius, nu, nebegražius dalykus, kaip ten kokia Italijoje, ten šaudosi, metalo detektoriai, visa kita. Tikrai reikia sirgti už savo komandą, smagu man, žiūrėkit, tu tenoj, nu, koks judėjimas, kaip be būtų pilna arena su Lietuvos rytų, fanų, kiek ten sakė, apie 200 šiandien net ten susivienijo uteniškių, nu tai įsivaizduokit, tai mes reiškiam, kažką tai reiškiam šitam nedideliam mūsų miestukui. Tai labai dėl to smagu, gerai Lietuvos rytas turi savo fanus, kurie irgi palaiko skanduotės, visą kitą. Vėlgi tos skanduotės gal reikia jam biškį truputėlį tos lietuvių kalbos pamokų, nes truputėlį, tad vis tiek, žinai, yra moterys, vaikai, kažkokia tokia tą kultūrėlę, tą lygelį reiktų palaikyti. Nori, nenori, nes čia nu, patyčių ir įžeidimo čia lengviausia čia padaryti. Čia yra pats lengviausias kelias. O vat kaip tu priešininką subtiliai padėtum į vietą, vat, kad ir tarp fanų, tai vat čia va yra menas. Ir šiandien lygiai taip pat gavo polime baudą Kenny Gainso, ten tas tumtelėmas neprotingas. Mes jau galėjom mesti ir baudas, ir visa kita tas toks. Bet, čia sakau, čia vyriška kova, emocijos kartais tiesiog sudėtinga. Aš pats buvau žaidėjęs, žinau, kas tas yra. Ar apie, jeigu pagyvinti, apie naujoką bus Dino Pita iš Švedijos. Sveikinėjęs, nervūnė, žiūrėjau, Lenkės sudėtinti.
Nu, nebesmė, kur žaidžia, mes įsivaizduojam su to žmogaus ateimu, kad ir kaip dabar, kad neliksim aštuoniese prie traumos atveju, nes vat, Flaursas išvažiavo, Karolis Guščikas nugarą pasitempė ir staiga mes likom aštuoniese, nu, prieš Lietuvos rytą šiandien. Aš aišku, nenuvertinu nei mūsų Ugniaus Nikitino, nei Tautvido Paliukėno, bet nu, dar tiem vaikinam dar daug reikia dirbtis, kad galėtų eiti ir padėti su Lietuvos rytu. Jis yra metikas, mums reikia kaip ir perimetro, mes visą sezoną šitą, na, neturėjom, ne tai, kad neturėjom, pas mus geri metikai, gerai pataikantis, vien pakankamai neblogus procentus turintis, tiek Arvidas Šikšnius, tiek dabar ir Kane Gainsas, tiek Antony Erlandas, Dovis Biškauskas, visi tarsi neblogi, bet jų nėra tas kaip ir pagrindinis darbas metiko, mes norim, vat, ir šitą sezoną tikėjomės iš Flaurso, bet tiesiog, nu, jisai to neturėjo ir dabar mes norim, vienai per kitaip turėti tokio tipo žaidėją, kuris išplės perimetrą. Galų galia, ką čia, Milaknis Žalgiris turi, ten Zeislofas Šiauliai, Rytas turi du, Beironą ir Medžioną, tai mums reikalingas toks žmogus, kad kartais sužaisti ant jo, tiesiog vat, nežinau, kaip tas pavyks, nes tai yra, nu, pasirinkimas buvo labai kuklus, nes tai jau yra gal sezono, labai daug rinka, galų galia mūsų pinigai yra tokie, na, paprasti. Tai jo, tai mes vat sūrį jam ir duosim. Sakė, o, Rokiškio sūrį, sako, mielai atvažiuoju. Utenos salus, vai, šitą atsiprašau. Nealkoholinis, sako, ir sūrį, sako, viskas gerai bus. Na, aišku, nesakyčiau, kad prisibijojom, bet žinom, kaip sudėtinga žaisti su Utena. Ir išvyko, ir namuose, ir turėjom labai karčią patirtį taurės varžybose, ir, sakykim, pirmas dvi varžybas, kur laimėjom reguliariam sezone, jos nebuvo lengvos. Na ir šiandieną tikėjomės pasipriešinimo. Gal sakyčiau, netikėtai lengvai pabėgom į priekį ir džiaugiuosi, kad pavyko sukontroliuoti visas rungtynes. Aišku, ketvirtą kėlinį galėjom sužaisti kur kas geriau, bet neturėjom daug žaidėjų, kadangi Mavro Kefalidis apsinuoja, nes negalėjom beleisti, tai žaidėm su dviem dideliais. Na, šiandien pirmą kartą po ilgos pertraukos Arnas Butkevičius atėjo, mums neblogai padėjo. Šiaip rungtynėm patenkintas ir ypač rezultatų. O Butkevičius žinau su nugara ir žinau, kas Jelmantui, tai gal visiems pasakyti, kas Jelmantui, kodėl ne? Jam mirė senelis, tai rimti dalykai ir mes jį išleidom į nelabai malonę procedūrą. Na, bet ką, tai yra gyvenimas ir taip, Egidijui su nugara. Vakar treniruotėjai turėjo problemų, šiandien negali žaisti. O šiaip tai, na, aišku, laukiu, kad tikiuosi, kad bent play-offų stadijoje visi susirinksim, nes šis sezonas labai traumingas mūsų komandai. Ir vieni grįžta, kiti prapuola. Na, bet nieko. Šiaip toks uraganinis tempas buvo nuo atakos po kelias sekundės. Daug tritiškai greitam polime, ar čia bolai padarė gal kokią įtaką? Na, na, mes neslėpsiu, mes žaidžiam visą šį sezoną, stengiamės žaisti agresyvės gynybas 40 minučių, bėgti greitą polimą, kontroliuoti polimą, kada gera situacija greitam polimui atakuoti, kada ne, reiškia jausti tą momentą, kad yra žaisti poziciją. Žaidėjai neblogai šitą dalyką pasigavę, nuo pradžių neblogai sekėsi metimai ir bėgom. Juventusas nespėjo grįžti į gynybą, aišku, daug atakavom, pataikymas geras, ypač tritaškių. Na, nesinori automatiškai stabdyti, jeigu gynyba negrįžta, automatiškai poli greičiau. Aišku, patys galėjom geriau gintis, ypač ketvirtam kelinį, kadangi daug praleidom taškų, bet vėlgi pasakysiu vieną, mes turim 20 taškų, mums tikslas išlaikyti rezultatą, laimėti, tą mes padarėm ir to mums gana. Būdavo anksčiau, aš atsimenu. Ir Siemens, ir man atrodo, kai sporto haliai žaisdavo, visada pirmas po ginčio mesdavo rulonus. Na, nieko nevertinių sirgaliai, jie kaip sirgaliai, aš nematau nieko čia nusikalstamo. Jie taip nusprendė pasielgti, aišku. Visi žaidėjai pasiruošę žaisti, vėl gaunasi tokia šiokia pertraukėlė, bet sąlygos abiem komandom lygios, taip, kad ten nėra kažkokio pranašumo. Nesifokusuoju į tos dalykus, čia yra sirgalių reikalas.
Kam Maurakio Valilis suvalgė? Nežinau, bet po dviejų kėlinių jau jam buvo blogai, mes negalėjom jau daugiau leisti. Ir... A, dabar per pietus? Taip. O per pertrauką? Ne, per... per pietų pertrauką. per pietų pertrauką, ne, per užvalgė kažką.